Svarbiausia yra testinumas. Nežinau, visų projektų kažkokia sąsaja vienas su kitu ir taip nesu tikras, kad yra tokia galimybė sukurti kažkokį masterpiece kūrinį, kuris jau neturėtų kažkokių, ko dar galima jam pridėti ir ar atimti. Ir iš to seka kažkokia linija, trajektorija susijusi su Vilnium, su gimtojo miestu ir netgi fizinė linija einant mieste ir piešiant kažkokią liniją, trajektoriją ir kuri gal anksčiau dominavo labiau viršutiniam lauke, kaip čia pasakyt, tiesiog gatvėje, o vėliau nusileido po gatvę į požeminius tunelius, į požeminę kažkokią infrastruktūrą, irgi būdinga didmiesčiam ir būdinga, nežinau, jau nuo pat 19 amžiaus. Tai toks ir istorinė plotmė atsiranda ir per tunelius, per lietaus vandens kolektorius, per nudrenuotas senovinės upes, jie visi baigėsi nuteka į nerį, į upę. Ir neris irgi pati kaip kelias, vandens kelias jungiantis miestus. Ir anksčiau buvo labai gyvas objektas. Ir dabar šiek tiek apmiręs, tai norisi kažkaip akcentuoti tą svarbą ir reikšmę jo, ką dabar galime paimti iš tokių ganėtinai primirštų ir neišnaudotų zonų. Vėlgi, kad tai būtų labai politiškas menas ar politinis, tikrai nemanau, bet tam tikros dalis jo operuoja tokiom sąvokom, kaip ir minėjau, kažkoks viešosios erdvės nusavinimas ir taip pat kažkoks bendruomeniškumas ir ką žmonės, ką visuomenė, kaip reaguoja taip, kokios yra kažkokios grupuotės, kontra kultūra ir panašiai. Tos undergroundas, tiek tiesioginė žodžio prasme, tiek kažkokia subkultūrų judėjimas ir iš viso to ir susidaro, manau, arba seka tie jau politiniai kažkokie pareiškimai ir būtent dirbant su kažkokia specifinė grupė ir kūrinio raiška labai įvairiapusiška, gali būti nuo garso, teksto, įrašo kažkokio iki tikriausiai video instaliacijos arba bendro tokio, kaip čia pasakyti, į žiūrovą įtraukiančio veiksmo, gal taip. Ir priklausomai nuo idėjos, kartais gali vėlgi būti labai paprasti dalykai, net nematomi ir gal net nebūtinai turintys būti įvardyjami kaip meno kūriniai. Bet pastaruoju metu mane domina santykis, aišku, kino filmuose mano su aplinka, su kažkokiu besikeičiančiu miestu, su Vilniaus išskirtinai kažkokiom zonom, galima sakyti. Gal anksčiau dominavo labiau urbanistinė aplinka, dabar labiau gamtinė, bet vėlgi Vilnius toks jau yra vienas kita papildantis dalykai,
kaip ir žaliosios zonos, kaip ir kažkokie pramoniniai kvartalai ten įsiterpia tarp jų, tai taip ir mano kūriniai kažkaip, aš manau, kad viskas yra nebūtina turėti vieną kažkokią raišką ir taip jau dešimtmetį gal darau ir susijusiu su maistu, su susibūrimu kažkokiu meno kūrinius ir vėlgi manau, kad taip yra toks kaip tiesioginis kažkoks dialogas su žmonėm ir kažkoks dažnai tos patys maisto receptai, ar kaip čia pasakyti, specifika yra susijusi su aplinka, iš kur jinai, kur valgoma, iš kur gaunamas tas maistas ir tam tikra jis tarsi papildo ar praplečia tą ir kūrinį, tiek video kūrinį, ar tiek video instaliaciją ir tampa tokia visuma. Ir kiti dalykai, analoginis kinas irgi labai patinka dėl savo tokio neužtikrintumo, dėl savo eksperimentiškumo, galima sakyti, dėl medžiagiškumo, dėl tokio irgi laiko savyje turėjimo ir kad užtrunka laiko, kol tu gauni paskutinį tą rezultatą, kurį dar gali po to keist kažkaip. Bet iš esmės ir, nežinau, pati medija labai įdomi yra ir tu turi tą vieną kopiją galų gale, jis nėra skaitmeninis formatas ir tai ir fizinis objektas, kurį ir tu gali ir paveikti. Ir praeitais metais vienas iš tokių pavyzdžių buvo ta kelionė minėta link Kauno savadarbių plaustu. Dokumentavau ant skaidrių juostas ir po to išryškinau su neries vandeniu ir jos buvo taip chemiškai paveiktos ir tokios ganėtinai psichodelinės spalvos gavosi labai įdomus santykis tarp tos realybės, tarp to projekto ir tos kažkokios visą laik esančios kažkokios vidinio jausmo, ką tu darai tuo projektu, ką tu nori pasakyti ir kažkoks. Vis tiek manau, kad mano kūriniuose daug ką lemia toks vidinis nuojauta kažkokia, kad arba yra ten kažkas ir tu nusprendi daryti, ir arba kažkaip geriau iškart matosi, kad atsisakai, atsisijoji. Bet iš esmės nuojauta yra pirmutinis dalykas. O nuojauta, ta patirtis atsiranda vėlgi iš kažkokio stebėjimo, iš tų ilgalaikių vaikščiojimų, iš kažkokių. Šiuo metu pradėjau dirbti oficialų darbą kaip maisto kurjeris, tai labai džiaugiuosi, nes dar praplečia mano tų visų vietų ir gatvių ir kiemų sąrašą ir kažkokių. Ir vėl kyla man naujų minčių, kaip galima tai dar išplėsti ir tiesiog kūryba tęsiasi.